Taip, ačiū labai už leidimą skaityti šį pranešimą. Tai čia pakalbėsiu apie savo postdoką, kur pradėjau rugsėjį, tai dar nėra labai ten daug rezultatų, todėl toks daugiau įvadinis pranešimas. Tai čia kartu su Danieliu Rudolfu. Tai pirma tokia kaip ir užduotis, tai išaiškinti, ką čia visi šitie žodžiai reiškia. Tai visų pirma, jeigu įsivesite į internetą žodį Monte Carlo, tai pamatysite kažką tokio. Tai Monte Carlo yra rajonas Monake, kuris yra nykštukinė valstybė, apsuptas Prancūzijos rivieros. Na, bet čia vėlgi nėra ta priežastis, kodėl tokie metodai vadinami Monte Carlo, o priežastis yra ta, kad 19 amžiuje čia buvo įkurtas kazino ir kaip ir turbūt žinote iš savo studijų, kad kazino ir lošimai apskritai jie padarė labai didelį postumį tikimybių ir statistikos metodams bendrai. Tai va, todėl dažnai žmonės šiais laikais sako Monte Carlo simuliacija arba Monte Carlo integravimas ar Monte Carlo, aš tiesiog sakysiu, samplinimas, kai naudojame stochastiniai metodai. Tai manau, jeigu šiais laikais toks būtų reikalas pavadinimą duoti, gal vadintume Las Vegaso metodais. Nežinau. Na ir dabar toks paprastas pavyzdys, kad visi suprastume, apie ką daugmaž kalba eina. Tai tarkim, turime va apskritimą ir koordinacijas riboja plotą 4. Dabar apskritimas pats pi ar kvadratu, tai tiesiog plotas pi. Na ir dabar galime samplinti iš x ir iš y. Na ir tada, kitaip sampliname, tai galime tai panaudoti kaip įverti pi. Ir čia, jeigu tarkim, samplinama 100 taškų, arba 1000, arba 10 tūkstančių, tai va turim tokį visai neblogą įvertę. Tai reiktų nepamiršti, kad čia vis dėlto statistiniai metodai, ir jeigu jau ten vieną kartą netyčia gauna labai ten kažkokią reikšmę ar tai čia, tai nereiškia, kad ir mūsų visi ten sekantys žingsniai bus čia vat kažkur netoli, bet va čia apie 10 tūkstančių, kaip ir šitam paveiksliuke, tai jau esam gana netoli pi. Tai čia šitas pavyzdys toks labai bendras ir turėtų parodyti, kiek daug yra vis dėlto darbo, kad gerai tokius metodus apibrėžti. Ir taip pat norėčiau atkreipti dėmesį, kad jeigu tarkime nežinotume, koks yra apskritimo integralas, tai va, šis metodas galėtų būti įvertintas ir kaip čia aproksimuoti integralą po šituo apskritimu. Tai va, tai čia kaip ir Monte Carlo žodis išaiškintas. Dabar dėl Markovo grandinio. Tai Markovo grandinės yra atsitiktinių dydžių sekos, šiuo atveju aš kalbu tik tai apie diskretų laiką, ir jų pagrindinė savybė, kad jos tenkina Markovo sąlygą. Tai, o Markovo sąlyga reiškia, kad mano būsena laiku n plus 1 gali priklausyti tik tai nuo prieš tai buvusios būsenos. Tai, taip sakant, Markovo grandinės pamiršta, kas būna dar ten toliau ir tik tai atsimena, kas buvo prieš tai buvusiame žingsnėje. Tai va čia toks paprastas Markovo grandinės pavyzdys, bet turbūt prastokas oro modelis. Tai jeigu XN yra, tarkim, oras, koks yra šiuo metu, ir tarkim, jeigu vienas yra saulėta, o du tai reiškia atlyja, na ir tarkim, jeigu esame čia, tai su tikimybė 0,8, jeigu buvo saulėta ir bus saulėta, o su tikimybė 0,2, tai jeigu buvo saulėta, pradės lyti. Na, tai va ir su tokia paprasta grandinė, čia galima tai va viską išrašyti, todėl kad čia šiuo atveju baigtinė erdvė. Ir va šitos valisos tikimybės, tai jas galima tai va trumpai pavadinti šiuo atveju. Ir šitas P šiuo atveju yra vadinamas perėjimo operatorium arba Markovo grandinės branduliu. Tai va visi šitie kaip iš pir vieno į du perėti arba tarp dviejų pasilikti ir panašiai. Tai šiuo labai paprastu atveju čia aišku galima tą P pasirašyti kaip matrica, na, bendru atveju tai yra tiesiog tiesinis operatorius. Ir va, jeigu turime kažkokį skirstinį, kuris tenkina, jog jis nepasikeičia, kai mes ant jo, taip sakant, aplainam P, tai tokį skirstinį mes vadiname stacionariu. Ir čia iš esmės, kodėl tos Markovo grandinės man yra įdomios, tai čia yra tokia standartinai labai puikiai žinoma savybė, kad jeigu turime ergodinės Markovo grandinės, tai jos tada turi unikalų skirstinį ir tą skirstinį visada galima pasiekti, pradėję nuo pirmojo skirstinio apie nulinis, laikų nulis, ir tiesiog visą laiką taip aplainant tą perėjimo operatorių P.
O šiaip ergodinė grandinė tai tiesiog reiškia, kad na, nu, jos negalima kažkaip labiau supaprastinti ir nėra taip, kad ten būtų tokios, kokios ten trys grandinės pasislėpusios vienoje mūsų Markovo grandinėje. Nu taip, bendrais bruožiais. Na ir tada pagaliau perinam prie mano kaip ir pagrindinės temos, apie kągi aš čia vis dėlto. Tai jeigu mes norime dabar samplinti iš kažkokio skirsnio pi, bet tas skirsnis yra labai sunkiai užrašomas arba tiesiog neįmanoma to padaryti, tai galime pabandyti sukurti tokią Markovo grandinę, kad jinai konverguotų prie šio skirsnio pi. Ir kai n bus pakankamai didelis, tai tada galėsime tiesiog samplinti iš šito pi nulinio su aplankytu to perėjimo operatorium pi didžiąją. Tai va, dabar toks vėlgi vienas pavyzdukas, yra labai daug tų visokių metodų, aš pasirinkau čia mano toks naujadaras, nežinau ar prigis, pjūvinis išrinkiklis ir kaip čia viskas šitas veikia. Tai vėl dabar turime kažkokį skirsnį pi nuo x ir dabar norime su šio samplint taškus. Ir tarkim, šiuo laiko, nu, prieš tai mūsų buvęs tas pavyzdys yra čia, xn. Tada, ką mes darome, mes pasižiūrime, kokią vertę tas skirstinys pi nuo xn turi ir tada iš tos sampliname iš vienodo skirstinio tarp 0 ir pi xn. Tai pavyzdžiui, šiuo atveju mūsų tas samplas yra va čia tn. Ir tada tam lygyje tn mes imame va pjūvį ir žiūrime į vėl į x ašį, į visus tuos x, kurie yra virš to pjūvio. Tai šiuo atveju čia ir čia. Va. Ir dabar sekantis mūsų samplas xn plus 1, vėlgi iš vienodo skirstinio, bet dabar virš iš šios a aibės kt nuo n. Tai arba čia kažkur, na ir tarkim šiuo atveju atsidurėm čia. Tai dabar dar kartą, kad taip sakant, užtvirtint šitą algoritmą, tai dabar turime xn ir tada atsimatuojame pi nuo xn, tada iš vienodo skirstinio pasiimam tn ir tada pasiskaičiuojam tą k nuo tn ir tada galų gale gaunam sekantį žingsnį. Na ir taip kartuojam ir dabar dėl to metodo, taip prisemplinsim daugiau čia, vat, kur čia mūsų tie pikai, čia nais, aišku, bus kažkiek mažiau. Na ir kažkaip, sakyčiau, taip tikėtina, kad šis metodas veikia. Na, dabar periname prie to, ką mes veikiam. Tai, tarkim, turime tas va, dvi Markovo grandinės ir grandinę su šito bangelė, tai galime įsivaizduoti kaip šiokio tokio ar aproksimacija, ar perturbacija tos nu, mūsų pagrindinės grandinės X. Tai tarkim šio slide sampler atveju, jeigu dabar įsivaizduotume pritaikymus, kur labai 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 tam daug duomenų, tai pavyzdžiui, va šitų vat, K intervalų suradimas yra labai sudėtingas ir labai daug gali kainuoti ir užtrukti. Todėl yra metodai vadinami approximate slice sampler, kurie kažkaip bando tai aproksimuoti, tačiau vis dar gauti gerus rezultatus. Tai čia galėtų būti toks va vienas kaip ir iš pritaikymo iš mūsų šitų metodų. Tai dabar, jeigu tai va matematiškai pasižiūrėjus, tai jeigu mes turime metrinę erdvę XD ir tada, kad mūsų tarėme, kad mūsų grandinėms galioja Wasserstein'o ergodiškumas, tai Wasserstein yra tokia metrika tarp dviejų skirstinių, tai tie visi perėjimo brandoliai galima juos įsivaizduoti kaip skirstinius, tai yra, jeigu aš esu X, tai kokia tikimybė, kad atsidursiu bet kur kitur. Tai va, jeigu galioja šis ergodiškumas ir dar kelios kitos savybės, tai pavyzdžiui, tas mūsų nu, X bangelė, tas perėjimo brandulys yra irgi ne per didelis, ne per daug čia šoknyje ir dar vienas šiek kelias konstantas turime, tai tada galime pasakyti, kad tarp šitų va, skirstinių antuojų laiko metu Wasserstein'o tas atstumas bus nedidesnis negu, štai pavyzdžiui, tokia formulė. Tai čia ne mano rezultatas, bet jisai labai į temą, ką aš darau. Tai jeigu čia taip trumpai pabandyti supras, ką čia reiškia, tai jeigu n labai labai didelis, tai tada šitas narys yra netoli nulio, todėl kad ro buvo
tarp 0 ir 1, ir tada čia kaip ir, sakykime, toks inbuilt skirtumas tarp šitų dviejų Markovo grandinių jaučiasi. Na, jeigu n mažesnis, tai tada labiau šitas narys yra netoks gal svarbus kaip šitas, kaip, nu, tai skirtumas, kaip mes pradėjome. Na ir dabar, ką aš tiksliai pats va veikiu čia nuo rugsėjo, jau turiu šiokių tokių rezultatukų, tai jeigu nematėt Vasoštaino metrikos, tai dar kartą detaliau, tai čia yra paėmam metriką mūsų tos metrinės erdvės ir tada žiūrim per visus įmanomus kaplingus tarp mu ir nu ir tada imame jų infimumą. Tai iš esmės, kaip trumpiausiai galiu perstumti nuo vieno skirstinio į kitą pereitį. Nusako Vasoštaino metriką. Ir tada prieš tai sakėm, kad turėjom tikslius skirsnius PN ir PN bangelio, dabar turime tik tai empirinius. Na ir tokiu atveju, jeigu naudojame prieš tai buvusias prielaidas, taip pat dar viena, kad mūsų tas P bandolys yra alfa kontraktyvus, galima užrašyti štai tokį rezultatą. Jeigu atsimenu, tos konstantos K gamma buvo, K per gamma buvo iš prieš tai, nuo alfa iš šito alfa kontraktyvumo. Ir čia toks žaidimas gaunasi iš šioks toks, čia yra antro laipsnio Vasoštaino metrika ir kad truputį suprasti, iš kur ateina, tai jeigu turim metrinę erdvę XD, tada turime Vasoštaino erdvę ant X. Tai iš esmės visi tokie matai, kurie yra tam tikra prasme baigtiniai su Vasoštaino metrika ir Vasoštaino metrika, tai dabar ta Vasoštaino erdvė kartu su Vasoštaino metrika vėl yra metrinė erdvė. Tai tada dar kartą aplainam tą W, na ir gaunam va tai va antro laipsnio Vasoštaino erdvę. Čia mano toks šiuo nedideliu rezultatu norėčiau ir užbaigti ir tikiuosi, kad kažkiek sudominau jūs savo tyrimais. Ačiū Gyti už pranešimą. Ar bus Gyčiui klausimų, galite rašyti čatę arba tiesiog įsijungti mikrofoną ir paklausti. Galbūt aš tada paklausiu tokį tradicinį klausimą, tai koks yra galutinis tikslas viso šito tyrimo, kažkui nes tas, į kur link einama? Na, kaip ir šiek tiek užsiminiau, tai pavyzdžiui, tas slice sampleris yra kažkokie, nu, žmonės iš daugiau taikomisnės srities parašė ten straipsnį prieš, nežinau, kokius 8 metus, kad va čia approximate slice sampler, ten labai ten mum pagreitina viską, ten nežinau, 10 kartų ir parodė, pateikė ten kokius 3 empirinius pavyzdžius, kaip ten jiems viskas gerai veikia. O vat matematikos, kaip ir kuri tą pagrįstų, kaip ir nėra kol kas. Tai vat čia tokia kaip ir, nu, nebloga kryptis, nebūtinai sakau, kad mūsų šitie rezultatai čia dabar yra labai puikiai pritaikomi, bet nu, yra daug tokių rezultatų, kur žmonės tiesiog kažką pasibando ir jiems kaip ir atrodo veikia, bet vat matematikos trūksta. Tai sakyčiau panašu, va, kaip, nežinau, fizika ir matematinė fizika. Ačiū. Jonas, matau, kelia ranką. Jonai. Prašau. Ačiū, smagus pranešimas. Man kilo klausimas, keli kolegos mano dirba prie susijusių metodų, kur bando irgi tam tikrose metoduose Monte Carlo grandinių pakeisti komponentus algoritmo, ne kažkokiais tai analitiniam aproksimacijom, o tarkim neuroniais tinklais, autoencoderiais ir visokiais kitokiais mašininio mokymosi triukais. Ar įmanoma būtų šitą teoriją tavo panaudoti tokiem tarkim, ne, visai ne explicit aproksimacijom, būtų įdomu man. Na, šiaip pagrindiniai rezultatai, tai vat mūsų tas settingas, taip sakant, yra vat toks, kad mes turim tą tokią pagrindinę grandinę ir norim ją kažkaip čia aproksimuoti, ar ten kokią perturbaciją įsivėlę, dar kažkas. Tai čia mūsų kaip ir pagrindinis, taip sakant, bread and butter. Bet aš įsivaizduoju, kad na, įmanoma būtų išplėsti, bet tikrai čia būtų na, kaip tolimesni darbai. Ačiū. Ar bus dar klausimų? Mantas klausia visiems,
kaip versti lietuvių kalbą sampling, subsampling, upsampling. Man irgi kilo labai daug tokių klausimų, tik tai kažkaip. Imties išrinkimas, aš kažkieno magistrą perskaičiau, bet man kažkaip per sudėtingai skamba.